thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. May change, but in a cycle that I can't lose. Benedictus Cirba, third place at round five of the Driftmasters Grand Prix in Germany. You must be delighted with that result. Third, Benedictus Cirba, second for Adam Zalewski, and your 2018 champion. Oh. With that pressure on his shoulders, they're so proud this weekend. And I think Cirba and Hutonji are going to know that this is going to be close. Like. Joy, and Benedictus Cirba sits on the line waiting for Joe Hutonji to arrive. Benedictus Cirba will be leading out Joe Hutonji as the higher qualifier, as Hutonji now pulls up to the line. Lietuvos šonaslydžio meistras Benediktas Cirba puikiai pasirodė Europos čempionato penktajame etape Vokietijoje. Penktajame Europos čempionato etape čia puikiai pasirodė lietuviai Andrius Vasiliauskas ir Benediktas Cirba. BMW vairuojantis lietuviai kvalifikacijoje atitinkamai užėmė trečiąją ir šeštąją vietas. Vėliau lenktynėse Vasiliauskas iškrito aštuntfinalyje, o Cirba kovojo dėl nugalėtojo vardo. Šį savaitgalį, rugpjūčio 25 dieną, Telšiuose vyks Lietuvos drifto čempionato ketvirtas etapas.